Sveiki, gerbimieji televizijos žiūrovai. Eteryje Raudų siena, Klega Mao TV. Mes džiaugiamės, kad jūs su mumis. Šios dienos tema – pasipelnimas iš baimės. Pas didžiausias pelno šaltinis pasaulyje – tai medicina. Kiek pinigų uždirbo vaistų pramonė, vien tik platindama baimės, belieka tik paspėlioti. Tačiau, kaip jau tapo žinoma, kad anksčiau įslaptinti, taip vadinami 40 tyrinėjimai, yra kraupus pavyzdys. Eksperimento metu trims grupėms žmonių buvo duota gerti vandens užkrėsto choleros bakterijomis. Pirmai grupiai užkrėsta vandenį davė slapta, taip, kad žmonės apie tai nieko nežinotų. Nuostabiausia, kad nei vienas iš jų nenumirė. Antrai grupiai, bandomųjų, po to, kai jie išgėrė tą vandenį, buvo pranešta, kad vanduo užkrėstas choleros bakterijomis. Tai sužinojo, numirė beveik visi. Žmonėms iš trečios grupės buvo duota švarus vanduo, tačiau po to pasakyta, kad atseit jie gėrė užkrėstą cholerą vandenį. Dėl to mirė daugiau kaip pusė žmonių. Tokiu būdu egzistuoja ne tik pozityvi gyvenimo džiaugsmo įtaka, bet ir negatyvi baimės įtaka. Vis dėlto daryti iš to pinigus, užuot pagelbėjus, niekšiška. Sveikatos apsaugos sistema turėtų būti patraukta atsakomybin, nedelsint ir netidėliojant. Jeigu jūs manote, kad ši laida jums buvo naudinga, nusiųskite šią nuorodą draugams ar pažįstamiems. Ačiū uždėmesi, geros dienos ir iki sekančio susitikimo. Sudie.